Aš būsiu jūsų video operatorius. Robertas. O kodėl jūs šokat? Nupirko. Kas? Draugai, artimieji. Jo, senai nupirko? Iš metus beveik lygiai. Ir tik dabar prisirašėt? Nu, tai kad rūpjūčio mėnesį te gavau. A, vaikai, kaip nebaisa, kad tėtė eina šokti? Jo, tikrai? Gerai, tyluma, ramybė. Nu tai geras šuolis tada. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.